Geras sakė, kad po šito pralaimėjimo neužmigs, ar jūs užmigot po pergalės? Po rungtynių visada sunkiau užmigti, ar turbūt kaip ir jūs, anksčiau negu antrą valandą kol kas nepavyksta užmigti, bet reikia ir išsimiegoti, reikia ir pasiruošti rungtynėm ir galiu išduoti pastabą, kai kai kurie porą iš mūsų trenerių štabų miegojo tik taip nedaugiau negu 2 valandas, bet jau turim per tą pusę paros paruošti informaciją žaidėjams, turėjom paskutinę treniruotę šiandien, kadangi rytoj ankstyva numatyta, tai ją praleisim. Ir pabandėm žaidėjus tiek atgaivinti šiek tiek ir suteikti minimalią informaciją reikalingą rytojaus rungtynėms. Na ir liktai treniruoti pavyko. Kur jau peržiūrėjo atsargų rungtynės, tai koks įspūdis? Labai nebūdingas serbiškam krepšiniui, labai gerai bėganti greitą puolimo komandą. Pelno berods daugiausiai taškų turnyre. Rezultatyvi komanda ir gana fiziška, gynyboje žaidžia tokį savo klampų serbišką krepšinį, kur su dideliais kūnais, su geriais kontaktais išmušinėja iš derinių, tai turbūt panašiausiai, ką sutikome iki tol, tai buvo Graikijos rinktinė, taip fiziškai einanti. Taip kad stiprus varžovas ir... Bet čia jau 8-kės silpnų varžovų nebūna, taip kad gavom tą, ką gavo, tai ruošimės. Treneri, ką iš talų mačo, iš tos talų pergalės galima pasimti savo? Na, iš talų rungtynių nedaug ką galim paimti, nes serbai daug keitėsi ginamaisiais, naudoja kitokią gynybos taktiką, negu naudos prieš mus. Taip kad manau, kad kitos rungtynės yra labiau geresnis pavyzdys, ką pasirinkti. Kiek serbai priklausomi nuo Bogdano? Nepaslaptis, kad pagrindiniai žaidėjai, apie kurios suka žaidimas, tai yra Bogdanovičius ir Milutinovičius. Be abejo, yra eilė Eurolygos žaidėjų, Guduric ir Jovič, vienas Jovičius, kitas Jovičius. Taip kad pagal pavardės, pagal talentą, nemanau, kad mes turim kažkokį pranašumą. Pažiūrėsime, ar pavyksta savo pranašumą įrodyti aikštelį. Ar Milutinovas yra vienas neparankiausių varžovų Valančiūnui? Nesakyčiau. Mūsų rinktiniai tiek Valančiūnui, tiek Donatui tikiuosi, kad kaip tik yra tokie parankus oldschooliniai, aukšto ūgiai, kur žaidžia palyginti nedaug pick and pop ar kitų situacijų, taip kad bent prieš rungtynės atrodo, kad nėra taip labai neparankus. Prieš visas rinktynės pavykdavo laimėti kovą dėl atšokusių kamuolių. Ar tai manoma prieš Serbijos rinktinę, kuri taip pat turi gana stiprią pajėgę prieš gynėją? Prašom iš savo žaidėjų nekeisti savo veido, tiek gynyboje, tiek puolime. Tai taip, kad išlaikyti savo žaidimų stilių. Be abejo, priimant tą trenerių informaciją, kurią mes suteikėm, bet tikiuosi, kad tą stilių išlaikysim toliau. Na, kol kas čempionate remiatės labai plačią rotaciją, ar to galima tikėtis ir atėjus jau lemiamoms kovoms? Ne, turbūt lemiamoms kovoms ta rotacija šiek tiek apmažės, bet taip mums padėjo ta platesnė rotacija, padėjo žaidėjus išlaikyti šviežesnius, taip sakykime, sąlyginai šviežesnius ir kad visi būtų pasiruošę, jeigu reikės išėti aikštelę. Tas pats Nikola Milutinovas gan tvirtai įvardėjo Lietuvą kaip poros favoritę. Pritartumėt jam, ar čia prasideda jų ir tam tikri psichologiniai žaidimai? Prasideda ir psichologiniai žaidimai. Nemanau, kad Lietuvoje favoritai. Turim nemažai, kaip sakant, sąsajų su Serbijos krepšiniu. Galim pavadinti nesuvestų sąskaitų ir panašiai nuo senų laikų. Vis tiek vienas iš lyderiaujančių krepšinių šalių Europai. Bet šiuo laiku taip labai prašom savo žaidėjų nepasiduoti tam favoritų statusui, neskaityti laikraščių, ne tų visų pagyrimų, nes serbai mus nesutiks su gėlėms, su šampanu ir raudonu kilimu. Reikės viską įrodyti iš naujo ir tai yra vienas iš tų dalykų, ką mes stengiam daryti per tas 2 paras, ne tik tai pailsėti fiziškai, bet ir kuo labiau žaidėjus nuteikinėti, kad jie būtų pasiruošę sekančiam rungtynėm ir mažiau galvotų apie praėjusias. Kalbant apie tas nesuvestas sąskaitas, kas jums asmeniškai yra labiausiai įsiminę iš istorinių Lietuvos Serbijos rungtynių? Turbūt 95 finalas. Iki su Vaidu kalbėjo, kad tai bus svarbiausios karjeros rungtynės, bent jau rinktinių lygmenį.
Ar apie jūs galima tą patį pasakyti, kaip jūs manot? Na, taip, ketvirtfinalis su vyrų krepšinė, tai be abejo ketvirtfinalis ir tas spaudimas jisai yra, tą spaudimą reikia turėti, bet prie viso to spaudimo gerai būtų, kad komanda žaistų būtent tą, ką dar iki šiol. Kiek pasirašymą ar planus keičia tai, kad žaisit ankstesnių laikų negu visas rungtynės prieš tai? Praradom kelias valandas poilsių ir rytinę treniruotę, bet ačiū Dievui, kad tokios pačios sąlygos yra ir mūsų varžovams, taip kad kaip ir viskas šitam čempionate turim greitai sureaguoti, prisitaikyti ir kai nuėdės švilpukas, būt geriau pasirengę ir pasiruošę už serbus. Kiek pavyko pažiūrėti kitų čempionato kovų ir kas labiausiai stebina ar nuvilia? Mažai pavyko pastebėti, nes dažniausiai, jeigu kažkur pastebime, keliaudami ir valgydami, o šiaip turim rungtynės vyksta kas antrą dieną, tai turim labai nemažai savo darbų. Taip kad iš kitų rungtynių geriausių atveju highlightus ar kažkokį rungtynių atkarpą pavyksta tik. Paminėjo, kad serbai žaidžia tarsi ne visai būdinga serbams krepšinį. A kiek tai yra būdinga Svetoslavo Pešičiaus vadovaujamoms komandoms iš praeities lyginant? Tas greitas puolimas net jo komandoms nebūdinga. Tas fiziškumas, gynyba, derinių žaidimas, tai būdinga, bet ir mums nėra parankios bėgančios komandos, tai skirsim tam irgi didelį dėmesį, kad sustabdyti varžovų greitą bėgimą puolimą. Vakar Karaniauskas turbūt buvo populiariausias čempionato žaidėjas, kokiu jam patarimą darė? Kuo greičiau užmiršt viską. Pasidžiaugsim, kai baigsis čempionatas, o dabar vėl viskas iš naujo, vėl nauji iššūkiai. Ačiū.